kaip vandeniu ir duona. Aš gyvas tavimi. Iš tavo pievų geriu aš rūką, tartum saldų pieną. Ir viską, ką tu duodi, ir viską, ką imi, tu paverti į pilną laimės dieną. Labą dieną, mėly alitiškiai, labą dieną, alitaus svečiai, labą dieną, ponai, labą dieną ir poniškos panelės. O panelių, matau, susirinkę nemažai. Mėlyje jaukis tas palvis, ruduo, mums dovanoja nuostabių akimirkų. Ir daug rudens gėrybių, tik spėk, brač, viskuo gerėtis. Kaip ir visada Lietuvos keliais ir keleliais, Dzūkijos miškais ir lygumomis, subrandinęs gausų derlių į Alytų atkeliavo margaspalviai rudens turtai. Tai smagi rudens šventė, kurioje skambės ir daug muzikos akordų. O įvairovė jau vilioja visa šurmuliuojanti mugė, kur galėsi susitikti su savo draugais, giminėmis, kaimynais, pakelti karštos arbatos taurę arba alaus bokalą, o gal ir giros. Gera būti vienos šeimos nariais, gera, kai šventę susirenka gerai nusiteikę žmonės, kai sklando puikiausia nuotaika. Kiekviena šventė priklauso tik mums ir tik nuo mūsų. Pabūti kartu, užmiršti visas bėdas, negandas ir visa kita, jūs kviečia Alytaus miesto bočių bendrijos vokalinis ansamblis Svajonė ir jos vadovė Dalia Petrukaitinė. Amen.
Thank you.
keliautų.